labas žvarbus pavasario rytis, mėly žiūrovai. Obelaitė, dar viena obelaitė. Matot kokia, šiaip graži. Ką mes su ją darom? Šitą obelaitę mes reformuojam, taip sakant, paleidžiam iš naujo. Nes kas buvo atsitikę, įdėsiu nuotraukas iš pernai metų. Buvo nulinkusios šakos, tai obelaitė, va čia jinai buvo išlūžusi, o taip gulėjo, čia buvo atramos stovėjo, čia buvo kažkiek nulinkusi. Va, čia natūralu, vilkaugliai užaugo, jie tik viršų krauna derlių, užsikrovė nuo derlių svorio, nulinko ir nulūžo, Tai va, pernai aš čia nupjojau šitą vietoj, nežinojau, ar čia paleis na vilkauglį, nepaleis. Bet paleido iš tikrųjų labai daug, aš labai džiaugiuosi, tai bus su kuo dirbti. Štai, pasižiūrėkit. Va, yra iš tikrųjų vilkauglių, štai tokia obelaitė, visas pusės maždaug šakos žiūriu, eina, tai kaip ir viskas yra gerai. Taigi, nuo ko pradėti? Dabar žiūrėkit, dar vėl minėjau apie tą augimo derėjimo balansą. Pažiūrėkim į prieaugį. Koks yra tas prieaugis pas mus? Va, prieaugio yra daug ir jisai yra po 40 cm. Ir ten viršūnį truputį ilgesnį netgi yra, po 60 kokį aš vertinčiau. Tai kaip ir augimo derėjimo balansas, viskas kaip ir aš sakyčiau gerai, normoje. Medis beveik subalansuotas yra. Na taigi, nuo kogi mes pradėsim darbus? Tai pirmiausia stambus pjūviai. Jau čia apsižvalgiau, tai va žiūrėkit, žiūrėjau tokį webinarą su anglų, vadinkim taip, arboristų apie senų obelų sodų genėjimą. Tai vienas iš pavojingiausių reiškinių senoms obelims, tai yra va tokie vertikalūs status ūgliai. Aš ir knygoje dar skaičiau, anglai tai vadina šakomis būrėmis, sail branches, man atrodo vadina, kur jų pavojus, kad tai yra labai vandeninga mediena, ten daug drėgmės yra ir tokie ūgliai yra sunkus labai ir jie spaudžia labai stipriai tas senas šakas ir yra rizika toms šakoms išlūžti. Tai va, tai turi būti šalinama ir aš tikrai šalinsiu, nes jis labai galingas, yra labai daug maisto savo pasiimu. Va, bet kaip aš jį šalinsiu, va, jūs pažiūrėkit kaip čia. Va, šitas ūglis augo, nulinko ir šovė į viršų ir va, kaip išsistebė. Čia va, kaip aš ir sakiau savo genėjimo BC kurse, kad užlenkus šaką, medis tai niekur nedingsta medžio noras augti į viršų, stiebtis į saulę. Jisai ir stiebėsi, o paleido vilkauglius. Va, čia toks lyrinis nukrypimas. Tai va, tai aš panašu, kad pjausiu visą va šitą šaką, šalinsiu. Reiškės tada, va, į šitą mazgą pažiūrėjus, va, šitą va šakelę čia šalinsiu, nes jos čia nereikia. Neaiškus man kol kas likimas va šitos dalies, va šitų dviejų, jos kaip ir, nu, va šitą va pašalinsiu, bet toliau nežinau, žiūrėsiu. Yra va palikti stubreliukai nuo pernai metų, va, kad iš jų muštų ūgliai, tai jos irgi pataisysiu, kur reiškės, kur išmušė, kur neišmušė, išpjausiu, kur išmušė, pataisysiu, kad pradėtų gyti. Na ir taip darysiu. Tai va, tai pradėsiu nuo šitos būrės, ją pirmų reikalų pjausiu, o tada labai daug čia vietos atsilaisvins ir tada žiūrėsim, ką darysime toliau. Na štai, nupjojau tą didelę šaką būrę ir štai truputį negerai, matot? Reikia palyginti ir va, čia jau taip džiaugiuosi šito savo pjūliuku. Šitą, kad jisai gali tokius va plonyčius sausainukus, kaip aš sakau, gali netgi pjauti. Čia yra pas mane samurajus, čia, sakant, tokia nemokama, vadinkim, taip, šito brendo reklama. Šiaip ilgai rinkausi pjūliuką ir išsirinkau tą samurajų, nes buvo, iš tikrųjų pirkau kainą, buvo sąlyginai nebrangus. Va, tai ir labai džiaugiuosi, jau kelintą kartą, va, taip reikia pataisyti tokį ploną ir labai puikiai jisai tai daro. Na va, kaip gerai pasitaisė, žiūrėkit lygiai, puikiai jau akis įprato, iš tikrųjų. Visada stengiuosi nuo čia pjauti, nes kažkaip vis bijau, kad nepataikysiu paskui, jeigu nuo čia pradėsiu, bet ne visada čia užkišiu pjūklą. Tai va, tai dabar jau akis priprato, jau moka pamatuoti, kur pjauti, tai va, liuks, užsitrauks tvarkingai, judu toliau.
Na štai, nusileidau, pasižiūrim, žiūrėkit kaip gražu. Būrė pašalinta, kažkaip net pagražėjo truputį medelis. Na, o štai būrė ir jos kaiminė. Tai va, šita yra būrė. Va šita tai čia kažkur 2 metrai ilgio pamatavau. Turbūt aukščiau už mano ūgį kažkiek. Vat, nu ir jos kaiminė irgi tokia nemaža, galinga šaka. Na, o dabar, kaip minėjau, dabar aš judėsiu prie kitų dalykų. Tai šalinsiu va šitą. Tada va šitą dalyką pašalinsiu. Tai ką matau, ką greitai. O tada, va, gal tikriausiai va kažką su šituo darysim. Ir to apsižiūrėsiu ir tada pranešiu. Judam toliau. Na štai žiūrėkit, stubrelio tema. Va, palikau, tikėdamasis, kad čia šaus uglis. Va, čia, iš apačios turėjo šauti. Bet ne, nieko nėra. Tai šitas kelmelis dabar jisai nudžius, kadangi ant jo nėra jokio pumpuro, nėra jokio uglio, jokios šakelės, nėra energijos vartotojo, tai medis čia maitinimo neduos. Be maitinimo žūsta tas kelmelis ir jeigu jo dabar neišpjausim, jis pradės pūti ir eis į šaką pagrindinę. Tai va, tai jeigu stubrelis nedavė uglių, viskas, kitą sezoną jį šalinat. Va, štai kitas stubrelis, pavyzdys, žiūrėkit. Iš jo, va, iš ten, o ten šovė ugliukas, matot, iš miegančių pumpuro. Bet kraštelis, va, matot, viršus yra džiūvantis, jau dabar iš čia gal matosi. Tai aš pjūvį dabar pataisysiu, pritrumpinsiu arčiau šito ugliuko, kuris iš jo šovė ir turėtų šiaip žaizdą užsitraukti. Kadangi ugliukas dar plonas, tai gal iš šitos pusės, kur dabar į jūs žiūri, mėly žiūrovai, tai gal ir ne iš karto užsitrauks. Bet iš esmės, va, stubrelio palikimo tikslas, būtent va tokių įstrižų nupjovimų, kad šautų ūglius. Ir čia jisai šovė. Ir čia bandysim formuoti gal naują šaką, nes čia va, daug kryžiuojasi visko. Šitą raizgalinį reikės spręsti. Na štai žiūrėkit, tęsiam darbą. Va, čia iš karto matosi dar kita būrė, iš kito rakurso nesimatė. Nu, špjausiu, kai ten bus kopičios. Dabar žiūrėkit. Va, dabar dirbsiu su šita šaka. Va, šita. Na, tai pirmų reikalų išsipjausiu va šitą, jinai tokia aukščiau truputį eina. Ir išsipjausiu tai, kas eina tikrai žemyn. Pabandykim prisiartinti gal, o taip, kas eina žemyn. Tai irgi išsipjausiu ir išsipjausiu dabar taip, neišsipjausiu, o pakelsiu truputį. Laukit, kurį čia dabar šakelę. Va šitą va pripjausiu, kodėl nesifokusuoja, va šitą va pripjausiu, va ir šitą paliksiu pagrindinio, va šitą pašalinsiu. Na ir va šitą va šaka, jinai va šitą va eina ten, eina į vidurį. O čia tokia raizgalinė yra 3 šakos, čia kol jums nesimato, tai yra toks 3 šakiukas. Tai jinai yra vidurinė, aš ją irgi pašalinsiu, nes čia šakų užtenka. Na, to užsilipsiu ant kopečių, nupjausiu ir parodysiu. Na štai, nežinau kiek čia matosi, bet va su šita šaka aš pabaigiau. Kaip sakiau, čia pritrumpinau, pakėliau truputį, o čia kas vyrojo, pakėliau. Kas į apačią ten buvo viena, irgi pašalinau, va ten gal matosi pjūvis va toj vietoj. Ir į viršų va čia ėjo, tuoj bandysim prisiartinti, va, matosi pjūvis va ten į viršų, kur ėjo, irgi pašalinau. Tai jinai kaip ir dabar yra gerai, va ir čia gerai matosi. Apšviesta dabar yra. Man tik nepatinka, kad šita šaka jinai neprileido naujų ūglių, bet čia galbūt dėl to, kad jinai buvo va šito va daikto, va šitos šakos pavėsėje. Va šita kaip tik išleido gražių ūglių pernai. Va, kokie ilgi yra. Bet va, tikėkime ir šitą išleis. Va, o dabar aš pajudėsiu prie šitos šakos. Čia patvarkysim, nes čia dabar matote yra raizgalinė šitai zonai. Šita šaka, va čia eina ir kryžiuojasi, bet aš ją norėčiau išsaugoti, nes galbūt ateityje man teks va taip suspausti ir čia trumpinti. Bet nežinau dar kol kas šitoks planas. Tai pradėsiu nuo šito išpjovimo. Tada va šitoj raizgalinė čia yra 3 šakos. Kažkuria pašalinsiu, gal va šitą va, kurį arčiau mūsų va, ta galingiausia, gal ją pašalinsiu. Nes čia ten ne visada gali pašalinti tai, ką nori, nes pjūklo neina užkišti, ten tiesiog taip tampriai tie 3 šakiai. Mažai ten tos vietos yra, va. Ir va čia va šitą vietą irgi spręsiu, nes va kažką čia trumpinsiu, va čia va kažką darysiu. Žiūrėsiu, užsilipsiu toj ant aukštesnių kopečių ir pažiūrėsiu, kas nešviršaus, aptvarkysiu ir jums parodysiu. Taip, nuo kopečių viena ranka
yra medžiat nepatogu ir filmuoti, ir jums rodyti. Taip, aišku, jums būtų gražiau ir įdomiau pamatyti pjūvius, visus sprendimus ir taip toliau. Na, kaip yra. Na štai, šita dalis baigta. Reiškia, šita šaka pabaigta ir šitas va, mazgas, kaip sakyti, šitas erdvė pabaigta. Viskas praretinta. Čia, matote, yra daug iš tikrųjų vaisinių šakelių. Derliaus turėtų būti daug, jeigu viskas apsidulkins, jeigu šalnas neiššaldys. Viskas yra kaip ir gerai. Čia va tokios kaip, matot, medis, nors šaka palinkusi, bet medis nori augti į viršų. Šito pakeisti mes negalim, jis stiebėsi į saulę, darykit ką norit, jisai stiebsis. Va, tai palikau kaip laikinas viršūnės. Vėliau gal va šitą trumpinsiu va iki šitos va tokios karūnos. Ją palikau. Daug ūgliukų, žiūrėsiu, kas su jais bus. Kol kas neskubu išsipjaut. Čia va taip, jeigu pažiūrėsi truputį, va čia kryžiuojasi, bet pašalinti aš suspėsiu. Čia dabar šviesos įleidau, turėtų būti kol kas normaliai. O dabar judėsiu prie šitos dalies, prie šito vilkauglių miško ir čia jau pabandysiu jums pademonstruoti, kaip aš dirbu su vilkaugliais, ką su jais galima padaryti, ne viską, aišku, kaip sako tradiciškai, kas auga stačiai į viršų, viską išsipjaunam. Ne viską išsipjaunam, viską išsipjausim, turėsim kitais metais lygiai tą patį rezultatą. Tai va, tai galima tą kažkiek suvaldyti, galim pamažinti, medis vis tiek stiepsis į viršų, bet mes tą pavaldyti truputį galim. Parodysiu, ką aš darau. Jau vakar rodžiau filmuodamas vieną obelį, ten trumpai, čia gal truputį detaliau pabandysiu, čia jų daugiau yra. Na, judu prie darbų. Statau kopėčias ir judu prie darbų. Na, kopėčias pasistačiau. Tai pažiūrėkime dabar, ką čia darysim. Na, tai dabar žiūrim. Man asmeniškai, gal iš čia geriau matosi, saulė jau šviečia, va. Eina va šita šaka. Ir va ten toksai yra labai smailus toksai kampas, ne kampas, o tokia vieta labai siaura. Tai aš ją išsipjausiu, nes, nu, ten paskui kitaip, kai kažką genės, ten ūgliai, jeigu išlys, neįkišiu pjūklą. Va, plus čia yra, va, šita šaka užima šitą sektorių ir va, ten yra toliau. Per šakelę, tai jinai yra tarp jų, čia per tanku yra, tai aš ją ir pašalinsiu. Toliau vilkaugliukai. Vilkaugliukai, žiūrėkit, va tokios karūnos yra, tokios karūnos va stiebiasi į viršų, tai ką darysim? Tai va šitą ilgą aš trumpinsiu ties čia, reiškia ties šito išsišakojimu. Šiame genėjime beje yra tas pagrindinis, tai yra pjūvis. Lyderio pritrumpinimas iki išsišakojimo, ne, su pervedimu augimo krypties ant kitos šakos, ne, pakeitimo krypties. Tai va, tai aš tą ir darysiu dabar. Pervesiu ir pritrumpinsiu šitą ūgį, jis yra gana galingas, čia kokių 80 cm būtų. Va, tai aš jį pritrumpinsiu, jisai pasišakos gal dar. Va, ir tada yra štai šita karūna. Ja irgi ką su ja darysiu, irgi ant nuožulnesnių šakų pakeisiu kryptį. Va, nežinau tik dabar į kurią pusę, čia jums prastai matosi ir man truputį prasčiau, tai užsilipsiu, pažiūrėsiu. Va, o toliau bandysiu judėti dar prie šitų. Va, bet čia nuo kopėčių nežinau, ar pasieksiu. Čia kažką pagalvosiu, ką čia daryti. Mano kopėčias trumpokas, matote, kiek siekia. Va, tai taip. Tai kol kas išsipjaunu šitos ir tada pasižiūrim, kas išeina. Na štai dėl vilkauglių. Truputį noriu parodyti, čia užsilipęs, laikausi vieną ranką. Žiūrėkit, tokia situacija. Įsivaizduokim, kad čia yra vilkaugliai. Šitas yra vilkaugliai, šitas, nu ir čia buvo, aš jau išpėjau. Vėliau mintis atėjo jums parodyti. Vat, jeigu jūs turite tokį variantą, kad turit vieną statų vilkauglį ir du iš šonų, tai tada status visada yra išpjaunamas. Reiškia, išpjaukit, nes jūs galite pervesti visą augimą ant šonį. Jūs galite juos atlenkti, kad jie labiau nuožulniau eitų. Va, kaip aš šitą buvau atlenkęs. Dabar virvę nupjoviau, bet nebuvau prieštatant prie patinės šakos. Va, ir jisai, va, žiūrėkit, kaip gražiai va čia nuėjo. Va, tai tada, reiškia, tas, nu, kaip sakyti, va, žiūrėkit, ir vaisinių jau susikūrė, taip yra patogiau. Tas status jis tai tik augs, ne? O jeigu lieka tik status, ne? Na, tada jau reikia jį trumpinti ir tikėtis, kad iš jo išeis silpnesni ūgliukai ir tada iš jų bandyti pasidaryti vaisinės šakeles. Tai va, pavyzdžiui, šitas, kuris, va, žiūrėkit, čia vaisiniai susikūrė, va, ir jisai, va, o, į viršų eina. Tai ką aš dabar padarysiu? Tuoj padėsiu telefoną, tai va, paliksiu šitą šakelį, kurie eina į dešinę plonesnę, o šitą va statą tokį aš jį visai pašalinsiu. Va, ir čia va vaisinė šakelė, žiūrėkit, čia va, galo pumpuriukas, vaisinys, akis pasovinė. Ne, čia vegetacinis. Va, bet čia va, tai yra vaisiniai, atsikišiu. Ten vegetacinis, bet jis silpnas, nieko tokio aš jo neliesiu.
Va, dabar žiūrėkit dar šitas, va. Eina į viršų, va šitas va, o šitas va ten eina toliau. Tai nors eina ten ant į lają, tai pavadinkim taip, ant tos šakos galo, jie uždengia, tai aš va taip pašalinu. Va, truputį sumažinam augimo galią. Čia aišku per tanku viskas, bet mes toj aš čia pagalvosiu, kaip čia gal kaip tik va. Žiūrėkit, mes va, dabar su jumis kartu tai ir padarysim. Va, šitas nereikalingas, bam, viskas, va. Ir dabar va, žiūrėkit. Va. Ir tą vagaliuką aš paskui padėsiu telefoną ir jį pritrumpinsiu. Jis ten yra per ilgas. Šiaip tai va, šitas silpnas augimas yra šitas silpnas, bet čia vegetacinis pulkras lyg ir ant galo jį trumpint, pašalusim atrodo viršūnę. O, palaukit. Nu, tokia sausa, man atrodo, šitas visai lauk. Jo, tai va, tai šitas kiek į viršų eina, bet kaip sakiau, jisai plonas, iš jo nieko bėdos neturėtų būti. Ir va dabar šitas, žiūrėkit. Irgi, opa, va, iškeliavo. Va, ir ant nuo žalnesnio, aš paskui ten jį truputį pritrumpinsiu, kad jisai ten taip nebėgtų. Nu, vat, ir šitas va eina čia, gal aš jį va išsipjausiu, va taip. Opa, va, šitą šaką išsipjaunam, va. Na ir pabandysiu paskui kažkaip pasiekti tos gale esančius vilkaulius, nežinau, pavyks, bet bandysim. Tai va, tai toks ir darbas. Na ir va, šitas, va, žiūrėkit, eina į viršų. Jį galima šalinti, bet kaip sakau, neskubėkit šalinti, medis nori stiebtis į viršų. Tai mes jį tiesiog, pavyzdžiui, ant išorinio pumpuro. Va, pritrumpinam, kiek čia ilgis, sekatorius su trupučiu, 25 cm, pavyzdžiui, 30 galit palikti. Va, tai yra viskas. Ir tokiu būdu mes sulaikom truputį medino augimo nuo to vilkaulių tokio drastiško, tokio gausaus paleidimo. Ir galbūt čia, kadangi čia daug saulės, susikurs dar vaisinių šakelių ir turėsime viršuje tų, reiškias, derliaus. Aišku, viršuje norėtųsi žemiau truputį negu viršuje, bet, na, kaip yra. Nepageidavimų koncertas, bandom medelį išlaikyti, bandom derliaus turėti. Na ir nuleis, aišku, norėtųsi lają žemiau, bet, viskas po truputį, ne iš karto. Na štai, vilkauliukai, žiūrėkit, kokia čia puokštė. Na, čia yra aišku pasirinkti. Yra ką daryti, va, kokia karūna, jinai jos stiebėsi į viršų, tai jinai ims savo labai daug maitinimų, ne? Tai mums tokio intensyvaus vaikinų čia nereikia, mes vadinasi šitą karūną šalinam. Viskas, žiūrėkit. Kiek prabudo lauk. Va, tada šitas ugliukas, palaukit. Čia reikalingas. Va, dabar žiūrėkit, dabar yra nužulmus. Šitas eina ten kažkur bando trukdyti, tai mes jį pašalinsim, čia yra vaisinės. Laukit, pabandysim gal, taip, tam vaisių kažkiek turėsim. Tada žiūrėkit, tada taip užkeišiu, va šitą, jinai labai kertasi su pagrindinė šaka, lauk. Ir dabar liko, žiūrėkit, va, nužulmus tokie, va, liko nužulmus. Inkilo. O tas tai va, tai mes jį prikreipiam išorinio pumpuro ir šitą tikriausiai aš irgi pritrumpinsiu ant išorinio pumpuro. Vat. Na ir viskas. Aha, čia va šitas dar į mane žiūri. Aš jį irgi paliksiu irgi ant išorinio pumpuro. O taip, maždaug koks čia ilgis. Per sekatorių palikau. Na štai, pažiūrėkit, kaip atrodo. Va, daug čia, aišku, toks dabar atrodo šito rakurso toks tankumynas. Bet va, šitas ugliukas geras, aš jį paliksiu, ten tokia šaka, net ne uglis, šaka yra stora ir eis į tą pusę. Tai aš daug palikau tų tokių statesnių ugliukų, kad iš jų pasišakotų ir kad gal dar turėsim uglių ir iš jų formuosim ten toj vietoj lają, nes čia vidus yra gerai apšviestas, saulės daug, tai turėsim ką daryti. Dabar palikau čia šitą, kad eitų, va, žiūrėkit, čia tuštuma, čia nieko nėra, ten kitą to eisim, paginėsim. Va, šitas eina čia. Kas ten dar? Palikau tos statesnius, ten yra pjūvis, užgys ir eis va šitas uglis, bandysiu kreipti į šitą pusę. Nu ir čia, va, praretinau, nuėmiau karūną, va, žiūrėkit, ten gražiai skleidžiasi. Bus obaliukų, gal dar paleis kokių ungliukų ir va, uždengsim čia, nes dabar tos šakos labai atviros. Aišku, pas mus ne karštas klimatas, nes ne taip baisu, nenudegs kamienai. Pietuose girdėjau, ten Rusijos pietuose, Ukrainos pietuose, ten Italijai, kad gali nudegti žievė, labai kaista, plyšta nudegimai. Ten būna padažo viršų, baltais fasadiniais dažais vandens pagrindu. Ir stengiasi nepalikti plikų kamienų, plikų šakų. Pas mus tokių karščių nėra, bet vis tiek reikia stengtis daryti tvarkingai. Tai, judam dabar į šitą pusę.
Tai va, palaukit. Tai va, žiūrėkit, ką čia dabar daryti su šita šaka. Nu, va šita tokia labai nulinkusi. Nežinau, aišku, gal aš ją paliksiu, kol kas dar čia saulės jinai gal gaus kažkiek, nes čia gerai apšviesta, čia va tuštuma. Va, bet aš labai, va, žiūriu į šitą šaką, va, šitą visą, kad aš ją panašu, kad pjausiu ties čia. Čia galima padaryti šitą pjūvį, nes, kaip sakiau, kai trumpinam lyderį, naujas turi būti bent 30% senos, kad seno lyderio, kad tvarkingai užsitrauktų. Čia pusė tikriausiai jau, tai pjūvis užgis tvarkingai, nes dėl ko, nes va čia juoduoja tie pjūviai ir čia šita šaka, jinai visiškai yra pavėsija, jinai nesišakoja, ta kažkaip man labiau patinka, jinai gražiau šakojasi. Tai užlipsiu, parodysiu. Čia va, toks pjūvis netvarkingas, aš jau jo pataisyti negalėsiu. Padarytas va čia va kažkaip padaryta nelabai lygiai gražiai. Tai aš visgi priėmiau sprendimą šitą šaką pjauti ir padaryti šitą šaką nauja lyderinė, ne? Tai va, jinai prileidusi daug jaunų ūgliukų. Labai liuks, vat, ir eina vat, net į tą pusę. Va, šitą vilkuklį mes panaudosim. Jį gal aš pabandysiu, nėra prie ko parišti, aišku, parengti. Na, nu, ant išorinio pumpuro mes jį, dabar. Ir šitą, va, taip. Ant išorinio pumpuro, kad eitų bandytų užimti va šitą tuščią vietą. Čia saulės užteks. Va, tada va su šituo padirbėsim. Na ir dar norėčiau, iš čia nesimato, va šitą viršutinę nupjaut šaką. Šitą va palikti. Va, ir tada su šito medžiu iš esmės bus baigta. Čia jeigu aš ten pasieksiu, toj nulipu ir einu žiūrėti. Na štai, atlikau tokį dalinį pjūvį. Svorį sumažinau šakos, dabar galima atlikti švarų pjūvį. Ne? Niekada nepjaukite sunkios šakos iš karto, nelaikysit, išplės žievę, tai turėsit tokią didžiulę žaizdą, sunkiai gis. Tai va, atliekat grubų pjūvį, pamažinat svorį ir tada jau čia nupjaunat. Dabar kaip pjautum, kokių kampų? Nėra čia žiedo, nesimato, va čia matosi, šitos kamšytos, bet mes šitą paliksim, o reikia pjauti šitą. Čia šitų nėra ant lyderio, nes nesiformuoja, tik ant šoninių šakų jis formuojasi. Tai vėlgi pasitelkiam pusiau kampinės taisyklę, bandysiu arčiau prieiti. Va, žiūrėkit vėl, bus tas pats, turim rievę, suaugimo rievę. Vienas spindulys, tada šalinama šaka, nepatogu, šalinamas šakos statmuo. Antras spindulys ir per vidurį jų pjaunu. Va, maždaug va čia. To atpjaunu ir parodau. Na štai, žiūrėkite, koks gražus pjūvis išėjo. Va. O jeigu iš apačios žiūrint, va, kampas tas, beveik pusiau kampinė, čia truputį palenkiau į tą pusę, į mažesnį ploto pusę. Pjūvio ploto pusę, va, žiūrėkit, mediena gyva, graži. Va, aš šitą jau pjūvį tokį stambų užtepsiu, toj tegu jisai biškį padžiūna, kad nebūtų drėgnas. Ir aš jį užtepsiu jau, čia tokius stambius aš užtepu visą laiką. Va, ir einu toliau. Na štai, va šitą šaką kaip ir pabaigiau, čia pas kaimynų truputį eina, bet tegu šiais metais pabūna, padėra, yra daug labai vaisinių šakelių čia. Tegu padėra, šitą palikau, nors jinai yra, kaip ir sakyt, po kitą šaką pavėsyje, bet saulė šviečia, va, jinai sukasi, va dabar dar rytas, saulė yra maždaug šitos šakos kryptim, bet jinai va toj po pietų pasisuks ir švies, va, nuo manęs į priekį, va čia va šitą šaką tiesiai, tai jinai gaus saulės, va. Čia va, kaip ir viskas gerai, gal čia kiek dar tankoka, nežinau, žiūrėsiu kitais metais, dabar nepjaustysiu, guliukai čia kažkur po 30 cm va šitų šakų. Tai viską aš čia jau ir palieku kaip yra, daugiau nieko nedarysiu, o va čia vilkų guliukai buvo, tai dirbu pagal tą pačią schemą, jau jums nerodžiau, pagal tą pačią schemą, kaip aš ir sakiau, reiškia, centras, reiškia, aš jį pritrumpinau, čia kažkur ant 1,5 sekatoriaus, gal yra 30, šakų pavaldumo principas, vadinasi, jo pavaldiniai turi būti žymiai trumpesni, jos irgi patrumpinau ant išorinių pumpurų. Va, ir va ten dar matosi šakelė, irgi ją pritrumpinau, jinai ten tą pusę eina, trumpa bus, gal pavyks padaryti vaisinę šakelę, tai nieko tokio, nieko ten neužtemdys, bet vaisiaus gal ir pavalgysim, išsipjaut visada spėsim. Na, o dabar eisiu pagaliau čia ir darbai su šituo medžiu bus baigti, bent jau šiam pavasariui. Na štai, pabaigiau belaitę, pasižiūrėkite rezultatą. Labai vėjuota, tikiuosi bent kažką jūs girdėsit. Va. Tai
Čia mažiausiai genėjau va šitą dalį, mažiausiai buvo genėta, labiau buvo retinta šita. Tai priminsiu trumpai kontekstą. Obelis buvo nulaužę šaką, kaip standartiškai, derliaus perteklius, šaka toj pusėje buvo nulaužta, šitoj buvo nulaužta. Reikėjo atstatyti lają. Užduotis jai atstatyti lają, o perteklinius dalykus pašalinti. Tai tą ir dariau. Tai nėra tas kasmetinis, vadinkim taip, palaikomasis genėjimas, o tai yra grinai naujos lajos formavimas, ane? Tai darbas su vilkaugliais. Parodžiau principus pagrindinius, ane? Kad nebūtina tos stačius išpjauti, galima iš jų bandyti formuoti kažką, silpninti juos. Vat. Tie, kurie eina į šonus, mes juos naudosim naujų šakų formavimui. Vat. Kas čia dar tokio? Va, ir pagrindinis pjūvis, kuris čia buvo taikomas, tai yra pjūvis su augimo krypties keitimu į kitą pusę. Tai va, trumpai šitą pjūvį parodysiu. Esmė tai buvo tokia, jeigu mes turim kažkur, reiškia, lyderį, jisai auga, mums reikia pakeisti augimo kryptį, angliškai tai yra re-leadering cut. Va, mes va taip, op, bam. Va, čia buvo pagrindinis pjūvis, kurį aš naudojau. Trumpinam iki išsišakojimo. Va. Ir taip, gerokai praretinau, vilkauglius, kaip sakiau, patrumpinau, tikėdamasis, kad iš jų išaugs vaisinės šakelės. Čia dar kol kas tankoka, čia va, vieną šaką iš šitų dviejų reikia šalinti, bet aš jas palikau, man kopečius patogu statyti, bet vieną iš jų ir panašu, kad va šitą reikės šalinti, bet kopečius man atremti labai patogu. Tai va, tai toks rezultatas. Tikiuosi, buvo naudinga pažiūrėti. Va, šitos, kaip sakiau, aš nepasiekiau, kopečius nesiekia. Tai gal vasarą man kas nors prilaikys kopečius ir padarysiu. Tai va, įleidom šviesos, praretinom, vilkauglius pritrumpinom, kad šakotųsi ir kad dėrėtų. Ir tiek. Prikarpiam štai maždaug va tiek šakų. Laiko suėjo nemažai iš tikrųjų ir filmuojant ir genint. Va, čia kažkur apie 20% gal lajos, gal 15, gal 20 labiau, nes lajos čia daug nebuvo. Va, tai tokiam vyresniam medžiui čia kaip tik yra gerai, 20% tinka, galima šitą 30 čia per metus. Prisimenam, kad normos yra per metus, 30% paprastai yra per metus, vyresniam galima mažiau, galima 20 štai. Čia va dar yra vienmečių ūglių. Nu va taip, tai gero derliaus, gero genėjimo, iki.